Nelaukdami naujų investuotojų ar Vilniaus miesto valdžios paramos, finansinių sunkumų kamuojama Vilniaus Žalgirio futbolo klubą dar rudenį griebėsi gelbėti šios komandos aistruoliai. Tąkart sausakimšame bare futbolo draugijos Žalgiris suburti gerbėjai per vakarą surinko apie 1,5 tūkstančio litų. Dar beveik 70 tūkstančių litų buvo pervesta į specialią klubo rėmimui sukurtą sąskaitą. Deja, surinktos lėšos nepadėjo klubui išbristi iš skolų. Dabar klubą nusprendė gelbėti sostinės verslininkai. Tai daryti pasiryžo 8 rėmėjai. Kas jie tokie, kol kas kruopščiai slepiama. Žalgirio klubo direktorius tikisi, kad iš rėmėjų pavyks surinkti per 2 milijonus litų. Neoficialių šaltinių teigimu, ketvirtį šios sumos jau atsidūrė klubo sąskaitoje. Mes, matot, ant žemės taip tvirtai vaikštum ir nesekam pasako apie tai, kad duokit mums šiandien milijoną, mes jums kitais metais atiduosim 2, nes aš tai tokio varianto Lietuvos futbole nelabai matau. Tai mes, rėmėjams nežadam kažkokių nerealių dalykų ir rėmėjai, sakykime, vėlgi visą tai realiai vertina ir supranta, kad tai nėra kažkoks tai trumpalaikis verslo projektas. Kasperūno teigimu, nemažos permainos planuojamos ir klubo viduje. Mes norėtumėm komandą stipriai, iš esmės sustiprinti. Be abejo, tai reiškia, kad taip būtų gaila, bet su dalim žadėjo gali tekti. Sveiki. Tokia yra realybė. Ar pirsit žaidėjus iš užsienio, ar jūs svarstat tokią galimybę, ar įstengsite? Tokių minčių yra. Ar mes tai tikrai darysim ir tikrai tai įgyvendinsim, tai parodys laikas. Minčių iš principo tokių yra. Ar keisis treneriai? Manau, kad bus nauja pavardė. Pasak šaltinių planuojama klube palikti žaisti tik 6 iš 25 žaidėjų. Taip pat planuojama atsisakyti ir klubą beveik 2 metus treniravusio Mindaugo Čiapo paslaugų. Jį turėtų pakeisti buvęs Žalgirio klubo treneris Igoris Pankratjevas. Paremti klubo pasiryžusi ir Vilniaus miesto valdžia. Pasak vicemero Gintauto Babravičiaus, svarstoma galimybė tapti sostinės Žalgirio futbolo dalininkė. Labiausiai prasiskolinusi Lietuvoje Vilniaus savivaldybė šiam klubui išskylėto biudžeto galėtų atseikėti per 60 tūkstančių litų. Tačiau šiam užmojui dar reikės tarybos palaiminimo. Arba tai bus simbolinė 1 lito, pavadinkime taip, akcija, arba tai bus kažkoks indėlis, kuris turės būti gražintas. Todėl, kad mes negalime skriausti sportuojančių vaikų, mes negalime skriausti kitų sporto šakų, mes negalime skriausti net ir kitų futbolo klubų čia, tik dėl to, kad Žalgiris turi garbingą istoriją. Mes turime padėti, galime padėti ir padėsime, bet tai turi būti sąžiningi dalykai ir sąžiningi būdai. Atsiradus naujiems rėmėjams, dabar kaip niekada, klubo gerbėjai įstikinę, kad klubui pavyks išlipti iš duobės ir tapti geriausia aukščiausio lygio komanda. Nesakau, kad išliks dėl to, kad jau ne kartą tai buvo. Ne kartą buvo taip, kad kažkas paskutinių momentų su paskutiniu parašu vis, kaip sakyti, užsiraukdavo. Bet šiuo atveju, sakykime, aš tikiuosi turbūt labiau negu bet kada per visus tos metus. Kokios permainos laukia legendinio sostinės futbolo klubo, turėtų paaiškėti sausio viduryje.